Neįlynis įvykis. Arūnas Koska paleidžia ešerį. Čia buvo metų vaizdelis. Yra žalų, yra ir žvejų. Sveiki, bičiuliai. Kaip ir žadėjau, antras raundas. Štai mūsų kolektyvas. Agirdi, visiems privėt. Arūnas, pasaulio čempionas ir visi kiti. Šiandien pasikečiau Hebros biškį, nes praeitą sykį su Marium dviese neįveikė Marūną. Dabar būsim trim ekipažais, gal keturiais. Ir tikrai jo nepaleisim iš akių. O kaip viskas seksis, manau, tai viską pamatysit. Parodysim visiems Arūno slaptus masalus. Oho. Čia tik tai viešai, o tu padėti giliai. Ne, vien fišapas, agirdi, visur vis fišapas. Mažodį žodį. O čia tiek, kur gavo mažodį žodį. O čia... Rodik, agirdi, tuos kibius. O jie, va, pats kibiausias masalas. O, Vladas Čerpoka paruošė, agirdi jau, dydį. Jau. A girdi, zarūba načinaisa, ne? Nu. Ne. Normali banana? Ir laikalingesnį už variklį gražiai. Ne. Nu ką, zarūba načinaisa, kaip sako rusai. Vsio, varom. Ne, tik pas mus arklių biškis. Neimsim jisai. Mažokai arklių pas mus. Svezdai echolotas. O, geras. O. Pačiu noriu nupirkti Dragon Flyvį. Pas geriausias echolotas. Tik kur nesakau. Svarbiausia, ostę turėti. Taip. Tai jau čia viską taip, žinai, kad... Taip. Pasaulio čempiono žodžiai, įsiminkit visi. Kaip... Girdė Arūnsė, davai rodyk taškus tos. Gerai, kad jūs negreit plaukėt. Nu, gerai, kad negreit plaukė, taip. O! Eina! O čia tai... A girdė, o čia tai blemba jėga, a? Dėsim pirmas metimas. Dedam žudyką. Plako, ką žudykas mūsų? Girdė. Pamiršau nakart, kas buvo. Ką nors tokio. Va šitą uždėsim. Tokį vat. Pirmai zabros. Darysim ir mes pirmai zabros toj. Iškart žudyką. Ešerių žudyką. Bet Hebra, paleidom Koską, girdė, vėl jis kažkur tai už kampo pasiliko. Kvepia, nežinau, vė. Strategas, jo. Supranti, neveltui pasaulio čempionas. Turi savo taktikas. Bet tai valas tai tylus, ne? Gan. Kaip keturi gyjo. A turėjot kliovą? Kas kliovą turėjo? Belekiek. A girdit, pagavot kablį jau? Kiekvienu metimu kablis, ne? Plaukiam atgal. Plaukiam atgal iki pavėsinės. Čia laiko gali taip. Karčiakas neįnau traukti. 0-3, a? O to
ir valas. Ruočia. Dešonis to girdė. Ai, tu savo. Ošia. Čia tai valiukas. Girdė, negaliu nutraukti. Da taip nebuvo. 0,3 o nutraukti neįna. O. Lemba. Žiūrėk, nenutraukti, o kablis greičiausiai atvyko. Nu. 0,3 valas. Po karčiako. Akis. Įsitiesino kablis. Ой, ес! Не искайдили еще. Палау коруну не мотал, супранти, как там? Ду спринджей? Нет, аж дел супранти, дел камеры. 120. О, 120 грамм из карт. Ой, е. Не илини сивикис. Руна скользко поляджи ашери. Ну, ва, поляджи. Юрий Скайтини, 176 грамм. Tikrai jis nėra brakonierius, kaip jis įgalvoja. Taip, tokie ešerį. Žiūrėkit, kaip skris į vandį. O. Mes nuo to kambo, iki kol išleido, ten praplakėm. Pasižiūrėjom žuvį. Ir ten per centrą. Avo. Arunce. Sakiau, na. Lyginu rezultatą. Lyginu rezultatą. O man čia bilsi? Atgal palaikysiu. Geras, geras, ne? O čia tai... Garbačius. Taip. Aplink vieni gantrį. Nu, vieni... O, Jurka, žiūrėk, gražų turi kamštį. A, va, Arunce, e, 15-2, vyras, kaip nori, karočia... Rezultatą sušvelninom. Jie pradėk judėt, pavyzdžiui. Pradėk judėt. Vejame su Marienu. Audrienai, va ką padrėtas daro. Nu. Žiūrėk, Vladas kai traukia, girdė. Kai ten sako, girdė, į vėlak jūs kartus nepataiko. Nu. O Vladas va kiekvienu metimu gražius traukia. Tai va. O mum tenka su Marienu, supranti, dublėtais, bet tokio... Užmėtis Vladą, bet... Nu. Tai va, va, o mes su Vladu, tai yra... Ple. Mes su Marienu vargsim va su tokiais. Nežinau, kaip mes pavysim tą koską su tokiais išėriukais, bet... Stengiamės. Nu. Gal turi? O, po truputį vejomės pasaulio čempioną. Gražus. Drižuotas. O! O! Praktiškai lygu jau. Arūnai. 15-4. Ar 5 jau, net nežinau, pamečiau skaičių. Vienu žodžiu vejamės. Eik tu savo, nu. Į krūtinį, nu, net čirpokai. Vat Vladas, ja. Tampo nervus mūsų, a? Ne, tai taip, tai mes bandom pagaut su Marium, bet nu, mum visi pabėga. O tau visi užkimba. Kažkas pagauna? Tai va, kažkas pagauna. Galbūt būt 15-6 jau. Atkarpa, supranti, sausa atkarpa. Čia palauk, aš nekada užvažiu, nu, plaukas.
O, gražus, pažiūrėk. Vlado, aš ir pagau. Nu, Vlado, aš ir 6-0. Tu ką uždėjęs? Selektą. Auo! Gaila, kad Arunsės nėra, girdė. 15-7 jau. Bent jau mes taip galvojom, kad 15-7. O, 15-8 jau. Taip, taip. Mes galvojom, kad su Mariam, supranti... Mes ant skaičiaus einam. Dydžio ne, bet ant skaičiaus. Vejamės. Parodė. Taip, 15-8 jau. 15-8. Vladai, kur užmedėjai? Vladai, Vladai, turiu. Vienu žodžiu, 15-9 jau. Kas nieko? Pas juos nieko. Vejamės čempionus. Ir svarbiausia, kad dabar pats didžiausias 127 gramai. Pažiūrėkit, koks jau lampačius. Ką tu? O ką tu galvoji, kad vien tik tai Arūnas Koska moka gaudyt? Duosime jam atsako. Ką sakai? Toks lampačius pasišiaušęs. Jo, jie nuvarė ant puskelinių. Ten karčiukinas yra. Ten galima būtų linkiu dabar plaukti ant to. Ten kruposi. Ovo. Ovo. Lyginam rezultatą. 15-10 turbūt bus. Nu, praktiškai lyginam jau. Jie turėjo pranašumą pusę valandos. Bet Valiukas gražiai dirba, net nepasakys. O! Pliamba, atsikabino. Nepasakys, kad 4 gyvo. Pasaka, iš tikrųjų. Nustebino, beveik taip. Ščiupoka. Ščiupokas? 2,5 kilo. Įleistinis. Įleistinis, 2 kilogramų. O gal net starkis? Kur caras kepa tuos. Taip, kepamas. O, ščiupokas. Va, kur leidom, girdai, ne pat. Taip, šaunu, kad jaučiasi išuvinimas. Pasaka. Lydekiukas šiais metais įleistas. Va. Kokių mažiukų, pažiūrėk, kas čia darosi. Cielo rūkyklą, kada tu spėjai pagauti? Kol mes mėgojom, kol mes gėrėm, ne? Eik tu savo, kas mokėjo, tas pagavo. Arunce, pas Vlado, agirdė, pas tave 15, pas Vlado 25, pas mus 13. Atsargiai neišpilk. Nematau, kas ten makaronai? Krantę matosiu. Legendinis. A girdė, Arūnai, kas ten makaronai? Ne, žiek, atsargiai krenta jau. Atrodo ir lietaus nebuvo. Ne, čia buvo... Atrodo ir lietaus nebuvo. Ir čia buvo metų vaizdelis. Yra kalnų, yra ir žvejų. Arūnas Koska paleido visą savo žuvį. Paleidžiu. Taip, visą žuvį paleido. Nu čia yra kažkas tokio. Mes nieko neimam. Taip. Mes nieko neėmėm, o jisai viską paleido. Vienu žodžiu, Marius lygina rezultatą. 15-15. Arūnai, ką tu į tai atsakysi? 15-15. Nežinau. Rezultatas lygus. Žiūrėkos gražus. Šios dienos rezultatas lygus. Trečia dienos. Ką trečia dienos? Trečia dienos mes važiuosim visi namo. Taip, susitiksim ant kranto. Jie... Kaip be būtų, mes turim dar 30 minučių, jūs jau varat namo. Jis laikai laimė draugystė. Taip, su, čiotkai. Brema laikas buvo šiandien. Kaip reta. Va, ten nieko nebuvo. Davai. Taip, žuklę baigiam. Kaip matėt, nieko kažko įspūdingo nepagavom, bet laiką praleidom puikiai. Gerų draugų kompanijoje prabėgo ta diena žiemos kaip akimirka. Ir poras buvo super iki pietų, paskui pradėjo lyg, kaip matėm.
O ką dabar šokam į mašinas ir varom namo. Ryt pirmadienis visiems į darbą. O susitiksim galbūt kitą savaitgalį. Gal netgi ant ledo, ko labai abejoju. O gal vėl čia pat. O dabar sakau iki.